turbūt slagiame aukia pase 6-8-6 vairuotoje, prašome ateiti prie automobilį. GPZ 686. Labas vakaras, ponios ir ponai, sveiki atvykę į tarptautinį greitkelio turnyrą Turkish Airlines Baltic Challenge Cup. Šešios rinktinės ir kiekvienas nugalėtojas. Ladies and gentlemen, welcome to the International Hockey Tournament, Turkish Airlines Baltic Challenge Cup. 6 teams and only one winner. Šios rungtynės taip teisėjauja pagrindiniai teisėjai Andrius Hansons ir Jevgenij Griškevič, linijų teisėjai Vladislavas Rudinskas ir Sidor Krytskij. Referees for this game have been licensed and assigned by the International Ice Hockey Federation. Referees for the game are Andrius Hansons and Jevgenij Griškevič. Linesmen are Vladislavas Rudinskas and Sidor Krytskij. And now we are going to talk to Rusijos komanda. Team Belarusia, welcome on the ice. Numeris pirmas, Glek Agiev. Numeris 40, Vladislavas Virbiskij. Numeris 70, Jevgenij Muzyčenka. 85, Vitalij Maršanka. 15, Anton Ivi-Krytko. 27, Denis Karavaš. 26, Vladislav Nikulčik. 28, Maksim Nikitin. 10, komandos kapitonas Maksim Smuš. 9, Pavel Maršon. 22, Jegor. 84, Andrejus Iklystas. Labas šeštadienio vakaras, gerbiami žiūrovai, jūs ekranuose vėl Vilniaus pramogų arenos. Ledas netrukus, jame išvysime mūšį tarp Lietuvos ir Baltarusijos rinktinių Turkish Airlines Baltijos iššūkio taurės turnyre. Jau trečią dieną čia pramogų arenoje šurmuliuoja ledų ritulys. Matėme, kaip Lietuvos rinktinė ketvirtadienį baudiniais tik palaužė Japonijos ekipą rezultatu 3-2 ir pasiekė pirmą pergalę šiame turnyre. Norint kautis dėl tauriausio apdovanojimo šiose varžybose, reikia šiandien nugalėti Baltarusijos ledų ritulininkus. Nesvarbu ar per pagrindinį laiką, ar per pratesimą, bet reikalinga pergalė, nes vakar Japonai Baltarusijos pasiuntinius nugalėjo rezultatu 5-1. Apie tai, kas slepiasi už Baltarusijos herbo, mes dar pakalbėsime, o rungtynes padėsime jums šiandien stebėti dviese. Aš komentatorius Maksimas Vojvodinas ir rezultatyviausias Lietuvos čempionatų žaidėjas Dovydas Kulevičius. Labas vakaras. Pristatome yra šiuo metu Lietuvos ledų ritulininkai. Paklausykime, kaip tai vyksta ir kaip juos pasitinka pramogų arenoje susirinkę ledų ritulio entuziastai. Aikštėje Lietuvos rinktinėje pusantro pasikeitimo, nes dviejų žmonių lyginant su ketvirtadieniu mes nematysime, vietoj jų vienas naujas veidas. Penktų numerių ieškokite aikštėje Pauliaus Rumševičiaus, 18-mečio ledų ritulininko, jauniausio šios rinktinės nario. Ketvirtadienį jis žaidė, nes galėjo dar komandai padėti Nerijus Ališauskas, Rygos Dinamo gynėjas ir Kostas Gusevas rungtyniaujantis jaunimo ledų ritulio lygoje klube Ryga. Tačiau
būta susitarimo su šiuo klubu, su Rygos Dinamo, kad abu ledo ritulininkai grįš, kad sudalyvautų parengiamojoje stovykloje. Laukia ir Dinamo, ir Rygos klubo gana sunkios kovos atitinkamose čempionatuose, tad Ališausko su Gusevu mes šiandien nepamatysime. Mantas Armalis gins Lietuvos rinktinės vartus nuo pirmų minučių, ką tik palinkėjo jam sėkmės Laurynas Lubys, dar vienas labai jaunas Lietuvos rinktinės žaidėjas, kuris kol kas dar nepasirodė šiame turnyre, bet yra tikimybė, kad ir jam teks apšilti kojas rytoj rungtynėse dėl galutinių vietų šiame turnyre. Kol kas situacija A grupė yra tokia. Lietuva su dviem taškais užima antrą vietą, nes japonai jau turi 4 taškus. Jie vakar sutriuškino Baltarusijos ledo ritulininkus rezultatu 5-1. Na ir turbūt jau galima atskleisti, kas tai per Baltarusijos rinktinė. Iš tikrųjų, vasarą buvo tartasi, kad na, galbūt tokia komanda iki 25 metų amžiaus Baltarusija atsiųs į šį turnyrą, tačiau pakitus valdžiai, jau ne pirmą kartą per pastaruosius keletą metų Baltarusiai nusprendė, kad gal to per daug yra Vilniuje ir šiam turnyrui ir delegavo Žlobino Metalurgo komandą. Faktiškai visa sudėtimi. Iš tikrųjų situacija gal biškiai kitokia, nes Baltarusija irgi vyksta turnyras, ten Latvijai, Prancūzai ir Slovėnai dar dalyvauja, tai tikriausiai žaidėjai, manau, tenai žaidžia. O dėl Žlobino, tai manau, kad galėjo gal stipresnę klubą atsiųsti. Tai ir Žlobinas šiuo metu jisai žengė 7 vietoj iš 8 komandų. Tai žinau, tik Baltarusijos jaunimo iki 20 metų rinktinė. O Žlobinas taip yra outsideris Baltarusių aukščiausioje tiesa lygoje. Ir vakar, tiesą sakant, per rungtynes su Japonija labai jau gero įspūdžio ši komanda nepadarė. Aišku, nauja diena yra šiandien ir galbūt išvados padarytos ir daugiau pastangų šiandien dės baltamarškiniai, kad apkartintų šiek tiek šventę šeimininkams ir neleistų jų į rungtynes dėl pirmos vietos šiame turnyre. Pažiūrėsim. Tai tikrai taip, nes vis tiek žaidžia prieš Lietuvos rinktinę ir žiūrovus susirinkti ir visai kitai bus nusteikę Baltarusių šiandien. Ir pavojingas momentas prie Baltarusių vartų. Paulius Gintautas prieš vartyje vos nesumedžiojo pirmo šių rungtynių įvarčio. Iš artimo atstumo atakavo, umai rytuliu atsidūrus, kaip tik priešais vartus. Bet išgelbėjo Baltarusius vartininkas Vladislavas Verbickis. Vakar beje žaidė kitas vartų sargas, Glebas Agėjovas, laikomas pagrindiniu Žlobino Metalurgo komandoje. Jis Baltarusijos čempionate sužaidė daugiau rungtynių, bet ko gero toks ir buvo. Iš ankstinis planas su viename mače duoti pasireikšti vienam, kitam pasireikšti. Streckis nesugebėjo pratesti atakos ir nutarė pasikeisti. Kaunas hokei klubo polėjas su rytuliu Domantas Čypas. Bosas. Geras perdavimas Danieliui Numanovui. Daug erdvės prieš jį buvo. Perdavimą bandė Numanovas atlikti Aivarui Bendžiui, 10 numeriui. Šiek tiek nesulipo kombinacija. Ir lietuviams teks savo ataką konstruoti iš naujo. Katulio perdavimas į priekį. Neprilietė rytulio Povilas Verenis. Ir Baltarusiai pamėgins užkurti eismą Lietuvos rinktinės zonoje. Metimas iš toli, lengvas grobis Mantui Armaliui. Nesunkiai nubloškė rytulį už galinės linijos Lietuvos rinktinės vartininkas. Katulis. Verenis šiek tiek kairiau. Katulis nutarė pats pliaukštelėti iš gana toli. Atidus buvo Vladislavas Verbickis. Bosas. Į varžovų zoną rytulį gražino ir Ugnius Čyžas atsisakė minties spustelėti aktyviau ten priešininką. Jis įtaisė už vartų 27 numeris Denisas Čerevačas. Vienas iš Žlobino Metalurgo gynėjų.
Neblogas perdavimas į priekį, bet negalėjo dabar čiuošti į varžovų zoną. 83 numeris Pavelas Vergunovas. Perėmė rytulį Lietuvė metimas. Tiesiai į vartininką, bet rytulis nebuvo užfiksuotas ir dar ieškojo laimės. Šalia vartų Krakauskas. Nebloga ataka buvo. Galėjo pasibaigti į varčių. Baltarusiai persimetė ir dabar negalės pakeisti savo penkito, o mes žiūrime pakartojimą. Nepataikė į rytulį Krakauskas. Nuo po to ir Rybakovui sėkmė prieš vartį nenusišypsojo. Rybakovas, Krakauskas četvirtakas. Juos matome aikštėje, pabandė Krakauskas staigiai pykštelėti, bet uždengė jo metimą varžovas. Krukovskis. Pagal žaidimo pradžią tai turėtų būti smagios rinktinės, nes žaidimas toks atviras gaunasi ir vieni ir kiti turi progų. Jeigu taip ir toliau, tai pamatysim ne vieną įvartį. Manau, Lietuvos rinktinės trenerių štabas vakar stebėjęs rungtynes tarp Baltarusių ir Japonų, suprato, kad nelabai patiko Japonų greitis. Žlobino komandai ir kadangi lietuviai taip pat moka labai greitai rungtyniauti, nėra reikalo atsisakyti šio kozirio ir galima pamėginti jau nuo rungtynių pradžios juo priblokšti svečius iš Baltarusijos. Taip, ir vakar turėjo laisvą dieną, neturėjo rungtynių, prie treniruoti vakarė. Taip, manau, tikrai pailsėjo ir jėgų turi, jėgų ir tikrai parodys gerą greitį. Poilsio diena beje buvo gana turiningai išnaudota, buvo surinkta spaudos konferencija žurnalistams, per ją buvo išsamiau pristatomas naujasis Lietuvos rinktinės treneris Danielis Lacroix ir taip pat buvo pristatytas jungtinės Baltijos lygos projektas, čia jau varžybos klubams. Taip, taip, girdėjau. Buvo iš tikro labai gerai, pažiūrėsim, kas iš to gausis, bet tikrai Lietuvos ledo rytulį tai tik į naudą šitas turnyras bus. Numanovas meto pasiekį rytulį Verbickis. Pašalinimas Aivaras Bendžius. Čia pasikarščiavo šiek tiek Aivaras, netrukus pamatysime epizodo pakartojimą. Čia Numanovo metimas. Ir pražanga zonos kampe. Keturiese teks paplušėti Lietuvos rinktinės žaidėjams. Vakar Baltarusijos ekipa net ir dvigubą kiekybinę persvarą turėjo per akistatą su Japonija. Dar pirmajame kelinyje galėjo įmušti įvartį ir pasigerinti nuotaiką tam tikrą savo gerą užkratą suorganizuoti, bet penkiese prieš tris, o atakuodami ilgiau nei minutę, Baltarusiai vos vieną pavojingesnį metimą sugebėjo išlaukti. Tikrai nėra taip lengva, nors ir atrodo žaidi daugumoje, bet nėra taip lengva įmušti tą įvartį, nes tie žaidėjai, kurie ginasi, tai yra daugiau net susikoncentravę negu tie, kurie puola. Ypač kai esi vis dėlto viso labo žlobino metalurgas, o ne Baltarusijos ledo rytulio rinktinė. Metimas iš toli. Geras metimas buvo. Sugavo. Prieš kartą buvo uždėjami Baltarusijos normaliai matomumo, bet vidėjo pagauti šinolis. Sugavo rytulį, o atakavo Vitalijus Marčenka, vienas iš ledų rytulininkų, į kuriuos verta atkreipti dėmesį. Baltarusijos ekipoje jis yra rezultatyviausias žlobino metalurgo gynėjas Baltarusijos lygoje, 10 taškų per 22 sužaistas rungtynes. Ir tarp kitko jį turėtų neblogai pažinoti Lietuvos rinktinės treneris asistentas Arūnas Aleinikovas, nes jis keletą metų dirbo Gardino Neman klube. Klubo štabe ir kaip tik Marčenka žaidė toje ekipoje kelerius metus. Tad apie jo metimus iš toli turėtų Lietuvos rinktinė būti gerai informuota. Bandymas gražinti rytulį atgal, pavyko tai padaryti. Samokinas. Perdavimas ieškojo 11 numerio Aleksandro Puklovskio lazdos.
jo komandos draugas, bet iki galo šio derinio atlikti nepavyko baltarusiams. Staigus perdavimas ir stiprus perdavimas prie tolimojo virpsto, bet smūgis nelabai nusisekė. Baltarusiai lieka. Žaidėjai smūgiuojam, gal pasisekė mums daugiau. Vėl į laisvę erdvę, šį kartą kairiajame krašte. Čia sėkmingai sužaidė Porošką liuderytulį. Per Lietuvos rinktinės priešvartį vis bando rasti rytulių į kelią baltarusiai. Labai baltarusiai stengiasi skirsai aikštelę perdavimus duoti. Nes mūsų polėjai pakylė prie gynėjų. Bet jie nesmugiuotų ir tarp, gynėjų, tarp mūsų gynėjų ir polėjų gaunasi tarpas, į kurį bando baltarusiai mesti rytulį. Sakykim taip, nebuvo lengva, bet pavyko pirmą baltarusių daugumą neutralizuoti Lietuvos ledų rytulininkams. Galima perikiuoti gretas ir vėl pamėginti perimti iniciatyvą. Dar vienas nemalonus nutikimas, Domantas Šypas. Šį kartą baudžia už pražangą ginčo rate Lietuvos rinktinės zonoje. Negalima rytulio spausti su ranka. Turi jį nusimesti ant ledo iš karto, o jisai suspaudė. Toks momentas gavosi, kad prie baltarusios pričiožė ir jisai negalėjo numesti, jisai bandė apžaisti jį, spaudęs rytulį kažkaip pašalinęs. Blogai dar ir tai, kad būtent Šypas ant nubaustųjų suolo, vienas iš Lietuvos rinktinės gynybos šulų ir dabar teks keturiese verstis be jo. Bus įdomu pažiūrėti, ar ryšis lietuvių trenerių štabas mesti į ugnį Paulių Rumševičių. Aš manau, jeigu rezultatas leisti, tikrai... Turiu minti dabar. Ai, dabar. Kai teks gintis keturiese prieš penkis. Nemanau, kad dabar jo išleisti, nes dar jisai nemačiau, kad būtų pasirodęs aikštelę. Tai tikrai versis su Katuliu ir gali būti, kad Ai Krukovskis. Katulis Krukovskis, taip pat Baltrukonis 17 numeris ir Arnoldas Bosas numeris 33. Nežaidžiant Ališauskui ir Gusevui, tai polėjai turės daug darbo padėti gynėjams. Yra problemų komplektuojant gynybos grandį, kita vertus tai yra labai gera proga. Jaunesniems ledų rytulininkams Bosas su Baltrukoniu. Bet bus pražanga. Bus. Tiksliau, pražanga jau nutiko, o pašalinimas už ją yra bausmė Baltarusijos rinktiniai. Iš tikro, dabar su tom pražangom, tai galima sakyti, taip ledo ritulys suminkštėjo, nes labai dažnai menkiausia pražanga būna pašalinimas. Tai buvo net atvejis, kai pasikeitė taisyklės šiemet ir mes energiją žaidė Kaune su Kaunu. Tai teisėjai už kiekvieną kepšlimą, už kiekvieną skabinimą iškart varydavo, tai tikrai rinktinės buvo tokios, kad vienas ir viena ir kita komanda vos ne po kėlinį atsidėjom, kaip sakoma, 2 minutės. Na, jeigu kas nežino, tai Lietuvos pirmenybėse Dovydas Kulevičius gina elektrinų energijos spalvas. Rinktinė yra ne vienas šios komandos pasiuntinys ir daug buvusių šios tipo žaidėjų, kuriuos labai gerai pažįsta. Jo, kurie nežaidė energijai, tai ant rankos pirštų galima turbūt skaičiuoti. O 4 ledų rytulininkus abiejose komandose liko. Brangina rytulį baltamarškiniai. Su juo dabar Vitalijus Marčinka pamėgino pradėti ataką, prarado rytulį. Mėgimas labai grėsmingas, į tolimą vartų kampą taikėsi Emilijus Krakauskas, bet vėl išgelbėjo svečius Vladislavas Verbeiskis. Į priekį rytulis perduodamas Feklistovui, vienam iš pavojingiausių šios komandos ledų rytulininkų, be jokios abejonės.
tarp rezultatyviausių Baltarusijos ekstralygos žaidėjų yra tik vienas šiuo metu. Žlobino komandos delegatas ir tai yra būtent 84 numeris Andrejus Feklistovas, 22 metų rusas beje. Per 20 rungtynių jis įmušė 8 įvarčius ir atliko 9 rezultatyvius perdavimus aukščiausioje Baltarusijos ledo ritulio lygoje. Na, tarp kitko, pažiūrėkim, kuo baigsis šį lietuvių ataką. Ugnius Čižas buvo jos smaigalyje, bet ir vėl vartininkas sugėrė Lietuvos rinktinės išpuolį. Krupovskis bandė pūstelėti varžovas, bet nesuklydo Vilniaus geležinio vilko gynėjas. Suklydo Ugnius Čižas. Ir metimas, ir bus dar pašalinimas. Lietuvos komandoje reikalo Ugnius taip avantiūriškai sužaidė netoli savo komandos vartų Rytulį Praganį. Ir Povilui Vereniui teko pažeisti taisyklės. Vertinkime dar kartą momentą. Na, kaip tik Feklistovas ir perėmė Rytulį ir būtent jis ir gavo per kojas. Galima tarp kitko šiek tiek priekabiauti, nes šioje Baltarusijos rinktinėje yra keli legionieriai iš Rusijos, vienas ukrainietis Jegorovas, bet nėra labai jau griežtų nuostatų šiame turnyre, varžybos, galima sakyti, komercinės, draugiško kontrolinio pobūdžio. Grįžo nuo nubaustųjų suolo Kirilas Nikulinas ir jeigu būtų gavęs savo laikį perdavimą, būtų grėsusios problemos Lietuvos rinktiniai. O čia ryštingai sužaidė Vytautas Jagelavičius, tą patį Kirilą Nikuliną. Tarsi į sieną dabar trenkėsi į Kaunas Hockey klubo polėje, Baltarusių polėjas. Katulis. Četvirtakas nepažydė nuo šalies taisyklės. Dabar mes žaidžiame trejais polėjais ir vienu gynėju. Žaidžia. Jisai sugeba ir gynybai žaisti ir polimą. Tai tikrai treneriai tai žino. Četvirtakas prasismelkė prie varžovų vartų ir metė atbulą lazdą iš nelabai patogios pozicijos. Reikėjo, kad būtų suklydęs vartininkas, kad Rytulis atsidurtų vartuose, bet taip neatsitiko. Vladislavas Verbickis apskritai kol kas gerą įspūdį padaro. Žaidžia labai patikimai. Permetimo suprantama nėra, nes mažumą žaidžia Lietuvos rinktinė. Povilu Vereniui dar sėdėti ant nubaustųjų suolų 25 sekundės. Jis smuko į varžovų zoną Baltarusiai, bet prie borto nėra taip lengva. Vis dėlto Rytulį pavyko išlaikyti Lietuvos rinktinės aikštės trečdalyje. Perdavimas į kairį kraštą, ten Sergejus Kapailėcas. Atgal ir smūgis vienu lietimu. Danis Masliukovas atakavo. Geras smūgis buvo. Antras rusas šioje Baltarusijos rinktinėje. Omske gimė ir ten graužė ledo ritulio mokslus. Žaidė savo laiku ir aukščiausioje Rusijos ledo ritulio lygoje, kaip beje ir jau minėtas Feklistovas. Tačiau šį sezoną leidžia būtent Baltarusijos aukščiausioje ledo ritulio lygoje. Elitinėje ledo ritulio lygoje yra čia painiavos su Baltarusiais kartais, nes aukščiausioje ten vadinama antra pajėgumo lyga. Streskis. Prarado Rytulį dabar Rumševičius, tai leido. Bendžius aktyviai atakavo Jegorą Jegorovą. Na ir šiaip netai pavyko nublokšti svečius į jų pačių aikštės pusę, pasikeitė ir vieni, ir kiti. Bosas su Čižu ir taip pat aikštėje Povilas Verenis. Pirmas trejetas mūsų.
Čeklistovą sustabdė bosas. Permetimų pakvipo ir jį fiksuoja linijos teisėjas. Arbitrų brigada beje šiandien mišry. Du Latviai vadovauja šiams rungtynėms. Andris Ansonas. Viena žymus arbitras, dirbantis ir kontinentinėje ledų rytulio lygoje. Jevgenijus Griškevičius yra antras vyriausiasis arbitras. Klastingas metimas iš toli. Atakavo Maksimas Mykytinas, 28 numeris. Ir tik paskutinę akimirką atskriejantį rytulį apskritai pamatė Mantas Armalis. Pažiūrėkime dar kartą šį momentą. Sužaidė patikimai ir nedavė, nesuteikė dabar varžovams galimybės pasikrapštyti dar priešvartėje dėl atšokusio rytulio. Čižas vėl drąsiai labai žaidžia savo zonoje. Šį kartą klaidos išvengti pavyko. Čipas perėmė rytulį, iš karto jį nukreipė į varžovų zoną, ten Čižas. Ir privertė suklysti dabar lietuvė į tą patį Maksimą Nikitiną, bet iš to nieko išpešti geltonų marškinėms nepavyko. 5 minutės ir 18 sekundžių iki pirmojo kėlinio pabaigos, kol kas įvarčių nėra, 0-0. Ar tikrai šiandien Baltarusiai geriau atrodo, negu žaidžiant prieš Japoniją? Ir dar vieną pražangą jiems pavyko išprovokuoti, neteisus Paulius Rumševičius. Sunku įsivaizduoti, kad nesijaudintų iš viso jaunasis Lietuvos rinktinės debiutantas. Žaidęs yra jaunimo, jaunių komandose, bet vyrų lygmenyje jam pirmas toks krikštas. Ne, jam teko pernai rugpjūčio mėnesį, buvo Baltic Challenge Estijoje turas, tai irgi surinko visus žaidėjus, kad žaidė Lietuvoje, nedaug atvažiavo apdainėjimus, tai ten jam buvo pirmas. O, ačiū. Tikrai įdomu bus stebėti, kaip jis nesai augęs Elektrėnose, žaidė Elektrėnose, pernai Ženergiją žaidė, teko man jį dar ir treniruoti jaunimo komandai Elektrėnų, Kasparaičio mokyklos, tai tikrai įdomu, kaip jis patobulėjo, būdamas Liepojoje. 12 rungtynių spėjo sužaisti, šiame sezone Latvijos pirmenybėse taškų nepelnė. Kas krapštosi savo išties pusėje Baltarusiai ir tai džiugina, jau minutę jie išvaistė skirtą žaidimui daugumą. Maksimas Lyšas, komandos kapitonas, į dešinę rytulį peradresavo. Masliukovas paliko rytulį Lyšui. Perdavimas į dešinio labai prisimingas buvo šis išpolis, vienu lietimu smūgiavo Čeklistovas, bet Armalis spėjo uždengti artimą į kampą. Vėl Čeklistovas. Greitai judinamas rytulys, metimas ir įvartis. Kirilas Nikulinas išveda Baltarusijos komandą į priekį. Na, šią antrą minutę Lietuvos rinktinės sezonoje tikrai stipriai atidirbo Baltarusiai, buvo keli pavojingi momentai prieš tai. Iškart perdimo į vidurį, iškart gavo ir įmušė į vartą. Kirilas Nikulinas priima sveikinimus, na, naip tol ne pirmo plano žaidėjas šioje komandoje, bet jeigu eina ant ledo realizuoti daugumos pirmoje brigadoje, vadinasi, jo pulamaisiais talentais treneriai pasitikė. Gražus metimas į viršutinę vartų dalį. Ir čia jau nieko neprikyčia. Išmaudė, ištampė Lietuvos rinktinės gynybą Baltarusijai.
išsiveržė į priekį, likus žaisti 3 minutės 15 sekundžių pirmajame šių rungtynių kelinyje. Man toks įspūdis, kad lietuviai kažkaip išėjo į varžybas nelabai gal taip nusiteikė, nes galvoja, ai vis tiek kažkaip aplošimas. O Baltarusija atvirkščiai, jie po pirmų pralaimėtų japonėms rungtynių, tai tikrai šiandien daug geriau atrodo ir to pasakoje pelnė įvartį. Nu, teko paskaityti. Oi, pavojingas momentas, Povilas Virenis. Nesugebėjo pergudrauti Vladislavo Verbeiskio. Momentų yra. Realizavimas kol kas šlubuoja. O grįžtant prie minties apie šių rungtynių aprašymą oficialioje Žlobino komandos svetainėje, tai žurnalistas nepersistengė bardamas savo vyrus. Na, toks išlaikytas buvo gana tonas to reportažo, bet tarp komentarų buvo labai riebių epitetų ir pasiūlymų išvaikyti jau dabar visą komandą. Tai visada taip yra. Tai. Ir jeigu buvo užėję ten paskaityti nuomonių apie save, ledų rytulininkai tai turėjo supikti gerai tu žodžiu prasme ir gerai nusiteikti antrajam šio turnyro mačiu. Krukovskis šiek tiek sudelsė ir dabar turi problemų Lietuvos rinktinės zonos kampe. Pavyko jas išspręsti, truktelį priekį Emilius Krakauskas, jo bandymas mesti į šalia buvusi Marčenką. Pataikė Šveicarijoje rungtyniaujantis mūsų polėjas. Maksimas Laišas, jo perdavimas labai klastingas perdavimas ten šalia vartų. Buvo prisiparkavę net du Baltarusijos rinktinės ledų rytulininkai ir kiekvienas iš jų galėjo lasdą kištelėti, apsigynė Lietuva. Baltrukonis. Četvirtakas tik prilietė rytulį, iš naujo teks viską konstruoti. Komaus būtų rikošėto, jeigu būtų dabar rytulis į vartus sukrytas. Būtų linksma. Vengia kuriozo Baltarusiai ir dūmė į priekį, bet Čipas čia pasitiko 22 numerį Jegorą Jegorovą. Žlobino metalurgo legionierių iš Ukrainos. Jagelavičius. Dabar polėjo pozicijų Vytautas Jagelavičius, kad turi su Pročenka sudaro gynybos porą. Keičiasi pamažu Lietuvos rinktinės žaidėjai, bet iki pirmo kėlinio pabaigos jau lieka vos 5 sekundės. Dar Feklystovas įsiveržė į lietuvių zoną ir metimą. Tiesa, iš gana smailaus tempo, bet atliko. Kągi, 1-0 Baltarusijos komanda priekyje, manau. Aš tai manau, kad už tokį žaidimą tai gaus pilos, kaip sakant, mūsiškiai dabar rūbiniai ir antras kėlinis bus tikrai geresnis. Na ir mums čia iš komentatorių pozicijų matomas yra rūstokas Danielio Lekrua veidas ir jau dabar kažką gana garsiai aiškina Ugniu Čižui asmeniškai naujasis Lietuvos rinktinės treneris. Per daug rytulį laiko. Dar turėtume pamatyti įdomiausius pirmojo kėlinio epizodus. Šiaip prisimenant šias 20 minučių buvo progų. Galima buvo įmušti ir ne vieną įvartį, o keletą, bet labai kokybiškai padirbėjo Vladislavas Verbickis, Baltarusijos rinktinės vartininkas. O tas atsipalaidavimas mūsų komandos, galvoja vis tiek kažkaip aplošimės jos, tai va dėl to ir trūksta to susikaupimo, kad ir negalime įmušti. Galite dar pamatyti įdomiausius pirmojo kėlinio epizodus, o Vilniaus Pramogų Arenoje jau paskelbta pirmoji pertrauka.
Mėgstamiausių žaidėjų, bet no, kas kitas nelgi. Čia žiūrovo per 1000 kažkur tai. Nu, šiandien daugiau. Pusantro? Nežinau, kiek talpina čia. Tokie pusę, ne? Ne. Ne, tik. Tęsiamos Turkish Airlines Baltijos iššūkio turės rungtynėse tarp Lietuvos ir Baltarusijos komandų Vilniaus pramogų arenoje. Kol kas nėra džiugių žinių, nes po pirmojo kėlinio rezultatų 0-1 Lietuvos komanda pralaimė. 17 pirmojo kėlinio minutę. Vienintelį kol kas įvartį pelnė Kirilas Nikulinas. Realizavo Baltarusijai kiekybinę persvarą. Tarp kitko, prisiminant pirmąjį kėlinį, dažnos pražangos, ko gero, buvo na, tokia viena iš nemaloniausių Lietuvos rinktinės žaidimo pusių, nes daug labai buvo suteikiama progų baltarusiams pasireikšti ir pagaliau jie sugebėjo suorganizuoti labai gerą ataką. Nikulinas iš patogios pozicijos įsmeigė rytulį į Manto Armalio saugomus vartus. Dovydas Kulevičius šiandien su mumis, buvęs Lietuvos rinktinės žaidėjas.
kokie įspūdžiai ir ką reikia taisyti, ką reikia daryti, kur pridėti apsukų? Aš manau, kad mažinti pražangas, kaip sakant, labai daug turi rangų ir kai žaidė mažumoje, tai yra vis tiek žaidėjai, kurie daugiau žaidžia mažumoje. Tai gaunasi, kad vieni žaidžia, kiti sėdi ir po to vis tiek biškai sušala ir vėl įsivažiuoti tą žaidimą reikia biškai laiko daugiau. Tai mažinti pražangą svarbiausia, kad kuo mažiau prasižengti, tada visi žais, visi pagaus tą ritmą ir manau viskas bus tvarkoje. O įvartį anksčiau ir vėliau turėtų pasiekti Lietuvos rinktinė, nes progų buvo ir pirmajame kelinyje, kelis kartus labai gerai sužaidė. Vladislavas Verbickis, Baltarusių vartininkas. Verenio perdavimas link vartų. Šiek tiek pavėlavo Ugnius Čyžas, 13 Lietuvos rinktinės numeris ir sužaidė dešinę koją Verbickis. Bosas. Bosas, Verenis Čyžas mūsų pirmą grandžiai ant ledo. Jie pradėjo antrąjį rungtynių trečdalį ir sugebėjo dabar užrakinti Baltarusius jų pačių zonoje. Čyžą prispaudė prie borto Dimitrijus Vojtachovas, 8 numeris, bet padėjo Virenis ir visai neblogą buvo sumanęs perdavimą Arnoldui Bosu, bet šis nesitikėjo tokio siuntinio. Ir vėl panašus perdavimas iš užvartų, bet kažkodėl mūsų poliai nėra linkę tikėti, kad gali juos tas ritulys pasiekti. Taip, nes mūsų poliai gaunasi, kad jie laukia to perdavimo, o perdavimą, kaip mes ledarysminkai sakom, reikia atsidengti taip, kad tau atiduotų patogiai ir pasitikti tą rytulį. Bosas laukė tikslaus perdavimą, bet Čyžui trukdė gynėjas ir jisai negalėjo tiksliai atiduoti, jisai kaip gavosi, taip gavosi, tai turėjo bosas pačiuošti priekį, atsidengti, tikrai būtų priėmęs ir manau būtų įmušęs. Rezultatyviai žaidžia Arnoldas Bosas šį sezoną antroje pagal pajėgumą Vokietijos ledo ritulio lygoje, bei yra Tigers komandoje 7 įvarčiai, 4 rezultatyvus perdavimai. Jos sąskaita per 15 sužaistų rungtynių. Palipėjo vieną pakopą aukštyn Vokietijoje Bosas, nes dar praėjusiame sezone žaidė trečioje pagal pajėgumą lygoje, dabar jau antrajame divizione. Iš tikrųjų, kiek teko girdėti tą istoriją su to klubu, tai buvo taip, kad jie turėjo žaisti trečioj lygoj, bet iš antros lygos viena komanda pasitraukė ir automatiškai jie pakilo aukščiau. Tai gaunasi, kad antroj lygoj šiame žaidė. Gavo progą įsitikinti klubo vadovai, kad Arnoldas Bosas gali štampuoti įvarčių sėkmingai ir aukštesnėme divizione. Ne vienintelis kabutėse vokietis mūsų komandoje Arnoldas Bosas, galima Povilą Virenį prisiminti ir jam kaip tik mažiau pasisekė, nes tarsi ir buvo labai neblogai pasirodęs vieno iš trečiojo diviziono klubo peržiūroje, bet sutartį visgi klubo vadovybė nutarė patyti ne jam, o labiau prityrusiam žmogui iš Slovakijos berods. Taip, ar čekai. Bet iš tikrųjų mane nustebino tą situaciją, nes tikrai jisai gerai pasirodė ir įmušė įvarčius ir perdavimus atidavė, bet nepasirašė su kontraktu. Ir Verenis ir Bosas buvo tarp rezultatyviausių Lietuvos rinktinėje pavasarį per pasaulio čempionato pirmojo diviziono B grupės turnyrą. Bosas buvo išrinktas geriausių varžybų puolėjų, jis pelnė 5 įvarčius. Kaune svariai prisidėdamas prie to, kad lietuviai iškovotų kelialapį į pirmojo diviziono A grupę. Tarp kitko, šis turnyras yra vienas iš svarbiausių pasirengimo tam čempionatui etapų. Bus ten ir Baltarusiai pavasarį Kazakstane, nes jie įsigudrino nugarmėti iš elitinio diviziono. Bus sunkumų rinktiniai. Išlaikti, bet tikrai reikia tikėti ir manau, kad viskas įmanoma. Nes kai buvo pernai šitas čempionatas, kad anglai išėjo į elitinį divizioną, o draugiškose rungtynėse lietuviai aplošė Angliją, tai manau, tikrai viskas įmanoma. Berenis pastebėjo Čyžo manevrą, bet tiksliai sužaisti nesus... O čia Berenis dar kartą metė. Yra. Ir Bosas. Kaip čia dabar išvengė įvarčio Baltarusijos ledininkai? Į kitą pusę žiūrėjo. Regis gynėjas atliko čia vartininko pareigas. Išvysime netrukus epizodo pakartojimą. Šešiese.
ir užfiksavo pažeidimą linijos teisėjas, bus pašalinimas Baltarusių komandoje. Mes žiūrime, kaip neįmušė Arnoldas Bosas. Nu, čia krenta rytulys ant ledo, bam, virpnas. Tai taip viskas paprastai čia nutiko. Paprastai, bet nesėkmingai Lietuvos komandai. Ant nubaustųjų suolo padalas Maršinokas. Antras kėlinys tikrai geresnis. Vakar vienintelį Baltarusių įvartį į Japonijos rinktinės vartus. Sėkmingai jam pavyko žaisti prie vartų. Rusija nukreipė rytulį iš artimo atstumo į Kuku Fudžio ginamus vartus. Bet tą mačą, kaip ir minėjome, Baltarusiai pralaimėjo triuškinamų rezultatų 1-5. Paulius Gintautas. Edvinas Boroška. Krakauskas apolį bortą Gintautui. Šį ryštingai atakavo Denisas Ačerevačas, 27 numeris. Bet pavyko rytulį zonoje išlaikyti lietuviams. Pročenka. Visiškai žaidžia keturiais poliais ir vienas gynėjas. Gintautas atbulo lazdą, pabandė, bet gana silpnas buvo metimas. Ir išgynė dabar lietuvius iš savo aikštės trečdalio Baltarusiai. Krakauskas. Verenis. Gerai sužaidė ir Krakauskas jo metimas. Rybakovas, tarp kitko, taip pat šauniai prie borto padirbėjo, sutrukdė priešininkui paprastai išmesti rytulį iš zonos. Perdavimas atgal, nesugebėjo Rybakovas rytulį pataikyti ir vėl grįžimas namo. Permetimą užfiksavo linijos teisėjas. Rytulys buvo iš Lietuvos rinktinės aikštės pusės, siunčiamas į Baltarusių aikštės trečdalio gilumą. Kirto rytulys dvi raudonasias linijas, įskaitant galinę Baltarusių zonoje, o toks veiksmas baudžiamas yra ginšų prasikaltusios komandos teritorijoje. Maksimas Lyšas. Mes iššūkį Ugniui Čyžui. Lyšas labai prityręs ledų rytulininkas. Jam 39. Vienas iš rezultatyvesnių Baltarusių lygoje, 10 taškų jo sąskaitoje, atstovaujant iš Lobino Metalurgui. Pernai rungtyniavo dar produktyviau, bet šiemet ir visas Metalurgas žaidžia prasčiau. Nelabai sekasi komandai įdomu, tai, Baltarusių kad lygoje. Įdomu tai, kad aikštėje 5 poliai. Ne vieną gynėją. Poliai gynėjo poziciją sužymą. Įdomus. Danielio Lacroix eksperimentas. Taip išeina, kad jis mato tik vieną gynėją, kuris gali būti naudingas realizuojant kiekybinę persvarą. Edgarą Pročenką matėme šios atkirpos pradžioje ant ledo. Iš Pročenkos norisi, tiesą sakant, daugiau. Pamatyti būtent atakuojančių veiksmų, kuriais jis ir garsėja. Galima prisiminti jo labai gerai sužaistą pasaulio čempionatą Belfaste. Prieš keletą metų, kai jis net 5 taškus sugebėjo surinkti, buvo tarp rezultatyviausių Lietuvos rinktinės žaidėjų pavasarį. Planetos pirmenybėse jis nedalyvavo, nors dalyvavo pasirinkimo stovykloje, bet netilpo. Tuo metu iš tikrųjų daug varžy, daug rinktinių yra gerai. Ir Pročenka žaidė energiją ir žaidė Lietuvos ir Baltarusijos čempionatuose. Tai tikrai per sezoną energiją sužaidžia po 60-70 rinktinių. Tai ir tos tikrai jisai užima dar vienas momentas, atsiprašau, kad pertraukiau lyderio vaidmenį, tai kai tu daug žaidi, daug atakuoji, daug meti į vartus, tai ir atsiranda tas tikslumas, atsiranda ta patirtis, galima sakyti šaltakraujiškai meti į tos vardus, o jeigu tik mažiau žaidi, tai sunkiau yra po to įsijungti tokio lygio rungtynės. Bendžius Streckis. Metimas ir bandė papildomų metimų nuliūdinti Virbickį, tas pats Aivaras Bendžius, bet suknopai rytulį skrėjo. Lazdą pametė Krukovskis.
Ar iš to išpeš naudos? Baltarusinis buvo lygęs be priežiūros. 11 numeris Aleksandras Pohlovskis. Pasisekė, kad nespėjo komandos draugas jam rytulę peradresuoti. Čeklystovas. Labai lengvai pro Rybakovo prasisperbė ir Krakauską paliko už nugaros. Adurytulyje, norint šitaip individualiomis pastangomis pasižymėti, reikia 5 oponentus jų pasipriešinimą įveikti. O Feklistovui dabar prasmukti pavyko tik pro porą. Bet ir vakar jautėsi, kad nori įsimtis iniciatyvos, nori individualiai pasirodyti. Bet nelabai tai sekėsi, gana gerai pažabodavo visas baltarusių užmačias japonai, o kontratakomis baudė. Tiesiog sykį po sykio žlobino metalurgą. Baltarusių ataka, perdavimas link vartų nebuvo tikslus. Antonas Artūras, atsiprašau, Abmiotka prie rytulio vėlavo. Užfiksavo rytulio Mantas Armalis ir tai suteikė galimybę Jegorovui dar pasikrapštyti už vartų. Nieko jis ten gero nenuveikė. Četvirtakas įmetė rytulį į baltarusių zoną. Berenis bus pirmas prie rytulio. Ir labai nelipšniai jį pasitiko Antonas Kirečka. 15 baltarusių komandos numeris. Čipas. Berenis dešiniojų kraštų. Perdavimas į priešvartį. Jau ne pirmą tokį matome antrajame kelinyje. Matyt, davė tokią instrukciją savo vyrams. Danielis Lecroix daugiau apkrauti plotą prie vartų, ten paieškoti sėkmės, bet kol kas nesugeba surišti iki logiškos pabaigos tokių. Taip, tokie perdavimai, tai tikimasi, kad gal kažkur rikošėtas bus atšoks nuo žaidėjo kojas ar panašiai ir bus įvartis. Komercinė pauzė antrajame kelinyje, mes jau buvome šiek tiek palietę pasaulio pirmenybių temą. Ten su baltarusiais teks Lietuvai susikauti, bus ten ir kitų labai rimtų varžovų, ir tą patį Korėją. Visos komandos. Iškritusi iš elitinio diviziono ir Kazakstano komanda rungtyniausianti namuose. Baltarusijos pagrindinė rinktinė šiuo metu žaidžia lemiamas rungtynės dėl pergalės namų turnyre. Žaidžia su Latvijais, tarp kitko, kurie atvyko ir čia į Vilnių, bet nusiuntė komandą ir į Baltarusiją. Prancūzus pavyko nugalėti ir vieniems, ir kitiems. Ir šiuo metu Baltarusija ten su Latvijais apliekėsi dėl pergalės. Galima bus, ko gero, mūsų rungtynių trečiajame kelinėje dirstelėti, išvieslinti ten ir sužinoti, kas ten buvo pajėgesnis. Latvijai, tarp kitko, mūsų turnyre jau prasiskinė kelią į rungtynės dėl pirmos pozicijos. Jie tikrai sekmadienį kovos dėl aukso. Klausimas tik lieka su kuo, nes latviams pavyko abiejas rungtynės savo B grupėje laimėti. Šiandien beje nebevargo, jie 2-1 palaužė Rumunijos komandą. Rumunai mane tikrai nustebino. Estus aplošė gan lengvai. Estai atvežė tikrai gerą rinktinę. Vos neoptimalią pagal savo šių dienų realijas. Ir labai gerai priešinusi latviams per pirmasis rungtynės. Gal paprasčiausiai jėgų ir pritruko, nes rumunai žaidė pirmasis tarpusio rungtynės su estais, o šie jau buvo tiek prisikvėpavę per akistatą su Latvija. Rumunai užėmė antrą vietą B grupėje, estai liko treti paskutiniai. Teoriškai susitikimas su estais dar yra įmanomas, nes lietuviai gali užimti ir trečią vietą savo grupėje, jeigu pralaimės šiandien svečiams iš Baltarusijos per pagrindinį laiką. Aišku, tai nėra labai gražus scenarijus, bet nutikti teoriškai taip gali. Bosas. Kyras. B
Pikčius iš toli, skubėjo reitulio atsikratyti. Hockey Punks klubo gynėjas. Baltarusija įsitaisė Lietuvos rinktinės sezonoje, susitiko ten 271 numeriai, Pikčius ir Vasilčiukas. Du tvirti vyrai. Perdavimas atgal neblogas sumanimas ir buvo likęs be priežiūros zonos viduryje. Pauklovskis, metimas, posas pataikė į varžovą. Supurtė gana stipriai Denisą Čerevačą, šis taip klaustukų susilenkęs sekundėlę pastovėjo. Bet nieko liko ant ledo. Katulis. Įmetė rytulį į varžovų zoną, pasiūlymas Boroškai, ten prie borto pakovot. Ir vėl su rytuliu Domantas Čypas. Čekijoje pastaruoju metu rungtyniauja šis gynėjas. Dabar trečioje lygoje, nors spėjo sužaisti keletą mačų ir antroje pagal pajėgumą šalies ledų rytulio lygoje. Smūgis iš toli. Čypas šaunuolis išdygo rytulio kelyje. Dar vienas perdavimas čia prie mėlynosios linijos. Nesutramdė rytulio normaliai Sergejus Kapulėcas ir baltarusams teko atsitraukti. Linijos teisėjas dabar šiek tiek sutrukdė lietuviams, bet jokių didesnių pasiekmių tai nesukėlė prie Lietuvos rinktinės varto. Krakauskas truktelė į priekį. Ojei, rėžėsi į bortą, neskaniai, bet greitai pakilo. Vadinasi, traumos nėra. Muzučienka pradėjo savo komandos ataką, jį greitai užgeso, četvirtakas, už jo nugaras Rybakovas, četvirtakas pats iki galo. Smelkėsi, bet nebeliko ir dvies tiesiog įdomesnė manevrui šalia vartų. Prokopskis. Vėl Tomašas Krukovskis. Krakausko lazdos mentė pastebėjo, bet tiksliai išrutulioti šios atakos geltonų marškinėms nepavyko. Ginčą išvysime Baltarusių teritorijoje. 8 minutės ir 17 sekundžių antrajame kelinyje komandos dar sužais. Rezultatas vis tas pats. 0-1 Lietuvos rinktinė pralaimė. Dabar toks momentas buvo, kad Baltarusiai išmetė rytulį ant lietuvių solelio, tai ledrutulį taip yra tokios nurašytos sylė. Jeigu tau nesiseka rungtyniauti, nesiseka rungtynės ir rytulys iškrenta, tai to rytulio negražina į aikštę ir teisėjai paėmė naują rytulį. Samokinas pradėjo naują Baltarusio ataką. Vasilčiukas prie borto su rytuliu susitiko. Samokino perdavimas iš už vartų tiesiai Povilui Pauliui Gintautui. Turi pikštelėti Gintautas. Matyti Čyžą ir Gintautą skirtingose polimo grandise, nes jie žaidžia tame pačiame klube, jie ten rungtyniauja kartu ir drasko į skutus, galima pasakyti, antrą Norvegijos ledų rytulio divizioną, abu labai rezultatyviai rungtyniauja, vienas sąskaitoje 21 taškas, per 13 sužaistų rungtynių, antras yra 22 balų surinkęs. Kaip manai, kodėl Danielis Lekruan nutarė, kad jie bus naudingesniai skirtinguose polėjų trejetuose? Nu, treneriui geriau yra matyti, tai manau, kad treniruotėse vis tiek jie išbandė skirtingus trejetus. Manau, nebuvo taip, kad kokius padarė, tokie ir žaidžia. Visi bando, ieško, žaidėjų dar gerai nepažįsta. Ir nežinau, iš tikrųjų, jeigu žaidimas nesiseks, tai gal pabandys kartu jas sužaisti. Na dabar buvo gana arti to, kad nesisektų žaidimas, nes daugel grėsmingus momentus turėjo Baltarusiai prie Lietuvos rinktinės vartų, šaunuolis Mantas Armalis. Iš
išlaikė vienetą švieslentėje praleistų lietuvių įvarčių grafoje. Nu, Manova gana lengvai apogė dabar Nikulinas. Krukovskis. Ir pirmin pasileidė Danilas Masliukovas. Prieš Krukovskį, kuris ant ledo jau apie 30 sekundžių nutarėjo palikti varžovą ir perduoti į kitam žaidėjų iš toli. Marčinka pykštelėjo pataikę į kažką, nes prie vartų būtų gana didelės grūsties. Rytulys už aikštės rytų, ginčas Baltarusų zoną, bet pašalinimo nebus. Ne, nebus, nes Rytulys lietė stiklą. Kas nežino, už Rytulio išmetimą už aikštės ribų per aptvarą, per taip, stiklą. Taip, čia skaitosi kaip iš savo zonos, taip, jeigu išmeta. Tai yra laikoma taisyklių pažeidimu ir 2 minutės baudos. Štai skiriama, bet jeigu, sakykime, Rytulis leidžiasi ant atsarginių suolo, tuomet nuo baudos nėra. Nes ten nėra to stiklinio aptvaro. Četvertakas. Rybakovas. Rezultatyviausias šio sezono Lietuvos pirmenybių žaidėjas. Edgaras Rybakovas, Vilniaus Hockey Punks klubo narys. Galima prisiminti, kaip sėkmingai jis rungtyniavo pasaulio čempionate Kaune. Daug juodo darbio funkcijų turėjo tame turnyre, bet nepamiršo ir keletą įvarčių įmušti. Taip, jisai pagrindė mažumoj žaidė. Daug laiko praleidžia, gerai ginasi. Na, toje svajonių komandoje tai buvo, nes ten buvo ir kitų ledų rytulininkų galinčių punti. Taip. O šioje komandoje jo funkcijos platesnės. Baltarusio ataka, metimas šiek tiek pro šalį ir pražangos pavyko išvengti, kaip dėl kontratakos reikalai. Ogi jokie Baltarusiai. Taip, o šnekant apie Lietuvos čempionatą, tai Rybakovas Hockey Punks žaidžia ir daugumoje visada žaidžia ant mėlynos linijos pagrindė, dėl to daug metą, daug žaidžia per jį komandą, dėl to ir įmušo daug įvarčių. Dovydas Kulevičius beje taip pat tarp rezultatyvesnių pirmenybių žaidėjų, vienu balu atsilieka. Nu, tiesą pasakant, nežinau net, kiek kažkas susirinkęs, nes... Pagal Hockey LT statistika 15 balų po 7 rungtynių turi Rybakovas savo sąskaitoje, Kulevičius turi 14 taškų. Taip, bet... Ir 14 yra surinkęs gynėjas Artūras Katulis, dar vienas elektrinio energijos atstovas. Jis kaip tik su Rytuliu perdavimas Domantui Čipui. Vėl Katulis. Truktelio Jagilavičius, tačiau nesiryžo tolimo perdavimo, tokio avantiūriško atlikti Katulis. Į dešinį kraštą pamėgino kitaip ataką pradėti, bet ir jo sumanimas nenusisekė. 4:30 iki antrosios pertraukos. Pašalinimas bus. Račiukė. Šiek tiek už jos mens truktelėjo priešininką ir iš karto susilaukė bausmės. Matėte Lietuvos rinktinėse trenerių štabą. Čia Edgaras Apročinka, šį sezoną rungtyniaujantis Didžiojoje Britanijoje, Billingham Stars komandoje. Šis klubas žaidžia antroje pagal pajėgumą Britų salų lygoje. Ir ten beje Apročinka gana rezultatyvus. 6.7 rungtynės. Marčinka į dešinę. Metimas. Apsiginiai išmetė rytulį iš zonos lietuviai. Slaišas. Į priekį Masliukovui. Šis varžovų zoną įčiožė. Nikulinui papandė rytulį peradresuoti padėjo komandos draugui Feklystovas. Ir ko gero
įsitvirtins lietuvių zonoje dabar Baltarusiai. Perdavimas Slyšui. Šis į kitą kraštą Feklistovui, Marčinka, Slyšas. Vėl Feklistovas. Šį derinį jau nesikė. Matėme ir per pirmąjį kėlinį. Bet vėl matėm buvo, Rybakovas tik tai žaidė ir dabar vėl buvo aikštė, nežinau. Čipas Katulis, Čižas ir Četvirtakas. Tai. Toks kvartetas dabar Lietuvos rinktinėje pakeitė savo penketą ir baltarusų treneris Aleksandras Gavrilionokas. Pakartoti teks ginčio procedūrą. Teko man žaisti pas Gavrilionoką Baltarusijai, Brestė. Tai iš tikrųjų jisai yra vartininkas trenerių. Dirbo pagrindinį trenerių, tai tikrai buvo geras vartininkas, gardinę žaidė daug metų. Netoks jau ir dažnas atvejs, kad vartininkas tapo vyriausiu treneriu tokiame lygmenyje. Savo zonos rikiuos pozicinę ataką Baltarusijai, perdavimas į priekį Pavelui Marščionokui. Čižas šiek tiek išgazdino priešininkus. Gelavičius lenktyniavo su Jegoru Jegorovu. Ir pavyko su nepatoginti varžovus lietuviams. Tiesa, staigiai jie grįžo. Zona ir tai gali būti pavojingas smūgis. Labai stiprus. Būtų ne pats pavojingiausias, spėjo užsiimti gerą poziciją prie artimojo virpsto Mantas Armalis. Ritulys galiausiai atiteko jam, bet ir dviejose prieš save labai daug turėjo Denisas Čerevačas. Dar 11 sekundžių lietuviams teks gintis keturiese prieš 5 oponentus. Tikėjusi, kad gražins dabar Gavrilionokas savo smogiamąją daugumos brigadą ant ledo paskutiniams sekundėms, bet ne, jo sprendimas kitoks, liko tas pats penketas. Ir perėmė rytulį Mauras Paltrukonis. Na, bent jau Pročenkos lietuviai sulaukė. Dar yra laiko antrajame kelinyje, siekiant kažką pakeisti dar iki antrosios pertraukos. Aišku, šitaip permetimais lepinant varžovus, rezultato neištikinsi antrajame kelinyje. Dar vieną ginčą Lietuvos rinktinės sezonoje netrukus išvysime. Šis pralaimėtas. Bet čia šiek tiek pasisekė lietuviams. Tinkamai Jagelavičių rytulis atšoko. Antroje kėlinio pusėje Baltarusiai daugiau atakuoja. Daug laiko leidžia Lietuvos rinktinėje sezonoje. Jo, pirma pusė buvo tikrai daug žadanti kėlinio, nes tikrai užspaudė varžovus ir bandė įmušti įvartį. O dabar po to antrą pusėje prasidėjo vėl minutės ir matom, kad po tų pašalinimų reikia vis tiek laiko atsigauti, kad vėl Baltarusiai pagavo tą tempą ir toliau spaudžiamų. Mantas dabar šauniai sužaidė, užfiksavo mirtinai rytulį, nebuvo ten į ką griežtis varžovams. Nikulinas. Prieš jį Pročenka laimėjo poziciją prieš varžovą Edgaras Pročenka, bet nesugebėjo Rybakovas rytulio poliai bortą iš zonos išsumti. Ir tenka prakaituoti toliau lietuviams savo zonoje.
Yra dabar, gali būti galimybė kontratakai. Rybakovas. Kiek paspruko Ritulys. Į kraštą ir jau poziciškai teks užpulti lietuviams. Katulis nutarė iš toli savo laimę pamėginti, bet Ritulį nukreipė tiesiai į vartininką Verbickį. Nieks vartininko neįstojo ir jisai matė metimą ir buvo nesunku pagauti. Čižas, Bosas, Verenis, Pikčius ir Katulis. Tokiu penketu tęsia žaidimą Lietuvos rinktinė. Pražanga prieš Povilą Verenį. Bus pašalinimas Baltarusių komandoje. Kai perims šį rytulį, na, faktiškai iš karto ir girdime švilpuką. Vos spėjo nučiuošti iki savo atsarginių suolo Mantas Armalis. Pabaiga nebloga, jeigu nepasieksim mūsų, tai dar trečiam kelnį turėsim minutį daugumą. Ant nubaustųjų suolo Vladislavas Mikulčikas. Baltarusių gynėjas Namiseda. 18 rungtynių atstovaujant Šlopino Metalurgui Baltarusių čempionate. 0 įvarčių, 0 rezultatyvių perdavimų. Darėme rytulį Baltarusiai, Beklistovas. Metimas. Armalis sužaidė patikimai. Per metrą nuo vartų rytulį pasitiko, sumažindamas tokiu būdu atakos tempą. Jau buvo 5 polieksė, dabar Katulis. Tame slypi ir įvairios rizikos, nes na, įgūdžiai šiek tiek netie ir tai tokios kontratakos, tokios klaidelės. Tokios situacijos, kaip rinktinės susirinkus kelias dienas iki turnyro ir daugumuose, tai nėra laiko atidirbti, tų daugumų kas susižaisti, tai manau reikia daugiau mesti į vartus ir ten damušinėti į vartį. Vartininką. Paprasčiau. Taip. Bosas. Kėlinio pabaigos 30 sekundžių. Bosas. Čižui. Katuliui paliekamas rytulys. Pražiai paguldė Maksimas Lyša Katulis. Verenis, Bosas jau prie vartų, perdamas atgal. Nėra nei pražangos, nei įvarčio. Ir baigėsi antrojo kėlinio laikas. Geras momentas buvo, Verenis nepamatė Katulio čiuožinčio. Būtų numetęs anksčiau. Manau, tikrai būtų pavojinga. Tuoj pat išanalizuosim visą šį momentą, jeigu dar parodys mums pakartojimą transliacijos režisieriai. Kol kas lieka faktą konstatuoti. Po dviejų kėlinių Lietuva 0, Baltarusija 1. Teisingai pastebėjai, pirma kėlinio dalis buvo geresnė, teikianti vilčių, kad pavyks dar per šį rungtynių trečdalį rezultatą išlyginti, o gal net ir persverti, bet antroje dalyje Baltarusiai vėl pakėlė galvas ir žaidė geriau. Buvo nesikį užspaudę lietuvius su jų pačiu zonoje. Antrojo kėlinio fragmentus matote savo ekranuose. O pramogų arenoje skelbiama antroji pertrauka.
1-1 Lietuvos rinktinė pralaimė svečiams iš Baltarusijos, sužaidusią 40 minučių Turkish Airlines Baltijos iššūkio turės antrose rungtynėse, tiek vienai, tiek ir kitai komandai. Vos vienas įvartis ir buvo įmuštas jis dar pirmajame kelinyje. Kirilas Nikulinas realizavo kiekybinę persvarą po gražaus Maksimo Slušo perdavimo iš kairiojo krašto. Antrojo kelinio pradžia tikrai teikia vilčių. Lietuviai gana guviai pradėjo antrąjį trečdėlį. Arnoldui Bosui buvo pavykę pataikyti į virpstą. Buvo ir kitų progų pasižymėti, bet
turbūt viskas sudėjus, Baltarusių vartininkas Vladislavas Verbickis turėjo net mažiau darbo negu per pirmąjį kėlinį, nes antrojo kėlinio dalyje Baltarusiai perėmė iniciatyvą. Aišku, prie to prisidėjo ir patys lietuviai, vėl pradėdami pažeisti taisyklės. Ir tiesą sakant, kalbėti apie pergalę dabar jau nėra taip jau drąsu, bent jau per pagrindinį laiką. Taip, dar turim kėlinį ir dabar turim tikrai gerą progą išlyginti rezultatą, nes žaisim daugumoje. Manau, jeigu pavyks įmušti, tai tikrai tada turėtume perlaužti šitas rungtynes. Salės pranešėjas Andrejus Kolubovas išsakė prognozę, kad per pirmas 5 trečiojo kėlinio minutės įmuš įvartį Emilijus Karakauskas ir rezultatas taps lygus. Labai norisi tikėti, kad taip ir atsitiks. Šiaip Karakauskas buvo vienas iš aktyviausių Lietuvos rinktinės žaidėjų per pirmosius 2 kėlinius. Dėl to jokių abejonių nėra, bet kol kas nenori Rytulys atskrieti į vartus. 15 rungtynių Klotino komandoje šiuose polėjas sužaidė šį sezoną. Vieną įvartį pelnė, vieną rezultatyvų perdavimą atliko, o Klotinas rungtyniauja antroje pagal pajėgumą Šveicarijos lygoje. Lygis ten tikrai yra geras, teko man stebėti vienas rungtynės, kai žaidžiau Prancūzijoje. Žaidžiau Miliuzio mieste ir ten šalia su Šveicarų siena, tai mes važiavome į Bazelį stebėti Bazelio rungtynių. Tai tikrai greit ir geras ledo rytulys tenais. Ir taip matosi, kad Karkauskas tikrai gerai čiuožė, gerai metą, tik trūksta įvarčių. Matom četvirtaką dabar su Čižu ir Vereniu. Panašu, jog prasideda permainos Lietuvos rinktynėse grandise. Dar toliau reikės pažiūrėti, paanalizuoti, kas su kuo, bet kol kas Boso nebeliko pirmajame trejete. Bosas daugumoj gynėjo pozicijai žaidžia. Ai, šitaip, teisingai. Lietuvos rinktinė vis dar turi kiekybinę persvarą, jos likučius. Dar 25 sekundės ir Virenis labai gerai pasiūlė savo lasdos mentę. Tikrai geras momentas buvo. Pastebėjo laisvą komandos draugą Bosas ir iš gana patogios padėties Verenis metė, bet gerą poziciją užsiėmė Vladislavas Verbickis. Katulis, Bosas, Četvirtakas, Čižas ir Verenis. Katulis iš toli nepataikė. Vyriausias Lietuvos rinktinės žaidėjas šiame turnyre. Turbūt visi žinot, kad net keli Lietuvos rinktinės veteranai pasibaigus pastarajam pasaulio čempionatui paskelbė baigę rinktinėje karjerą. Ir tokiu būdu, kad Ulis dabar yra pats vyriausias ekipoje. Bet jo greitis, jo žaidimo mąstymas, tai tikrai neatrodo, kad jisai yra toks labai, kaip sakoma, veteranas. Tikrai gerai čiuožia, greitai čiuožia. Na ir šiaip galima prisiminti, kad Dainius Zubrus, naujasis asociacijos Hockey Lietuva prezidentas, čia taip miglotai užsiminė, kad galbūt vasarį dar galima bus jo paklausti, ar pats jis nėra nusiteikęs pratesti karjeros nacionalinėje komandoje, kad neva tai dar nėra tas jo ne griežtas ir kategoriškas. Gali būti, kad ir jis dar... Teko man irgi skaityti. Taip. Antraštė. Četvirtakas Baltųjų suolo. Jau 12 baudos minučių šiuose rungtynėse surinko Lietuvos komanda. O Baltarusiai savo vienintelį įvartį pelnė būtent žaisdami 5-4. Beklistovas link vartų. Nesugebėjo ištelėti lasdos Danilas Masliukovas. Nikulinas. Slyšas mėgino padėti, bet Rytulys atšoko Rybakovui, šis Krakauskui. Paliko Rytulį varžovams lietuviai, nes svarbiau buvo saugiai pasikeisti. Priklystovas.
Nepataikė vieno lėtimo į rytulį Antonas Kirečko. Vėl perdavimas jam. Kovas. Maršenukui. Čeklistovas. Gali ir pats pamėginti. Tokia pat mintis jam į galvą toptelė, bet pataikė į Krupovskį. Šis gražiai sužaidė Mauras Baltrukonis, griūdamas užblokavo smūgį. Rytulys tiesa vis dar Lietuvos rinktinėse teritorijoje. Maršenokas atgal rytulį peradresavo. Čia pergudravo patį save. Baltarusiai, Kalnolis Kutovskis. Į galą sužaidė ir eisime tą rytulį. Ir tuoj grįžt ant ledo Ilja Četvirtakas. Marčenka. Permetimą fiksuoja teisėjai ir išvisime netrukus ginčią Baltarusių teritorijoje. Numetimą Ugnius Čižas. Šiaip numetimai vakar per rungtynes su Japonais Baltarusiams buvo bene vienintelis toks sėkmingesnis komponentas, nes gana ženklė persvara ginčio ratuose turėjo Žlobino Metalurgo ledų rytulininkai, tik naudos iš to faktiškai jokios taip ir neišspaudė. Čižas ir šį numetimą pralaimėjo. Matom, kad tai Četvirtakas liko su žaisti su Čižu ir Bosu. Čipas. Katulis. Ilja Četvirtakas, jo perdavimas Arnoldui Bosui. Čižas, prašė rytulio Četvirtakas, nepastebėjo jo laiku Čižas, na tiesa ir užsiemęs buvo pernelyg, nes jau du varžovai gviešėsi iš jo rytulio atimti. Ginčą neutralioje zonoje netrukus pamatysime. Ir vėl rytulys atitenka Baltarusiams. Ginčiai galbūt ir nėra svarbiausias komponentas šiuo laikiniame ledų rytulyje, bet jis padeda daugiau kontroliuoti rytulį. Kartais pavyksta sėkmingai žaidžiant ginčio ratuose išvengti papildomų gynybinių darbų. Pročinka. Derenis. Pernelikties mukai mėgino į zonos vidurį rytulį peradresuoti, padėjo Krakauskas komandos draugui ir metimas iš toli. Vieno neblogas nusisekė Pauliui Rumševičiui. Antrajame kelinyje berods visai mes jau nematėme ant ledo, dabar treneriai nutarė, kad vėl galima Rumševičiui leisti kojas apšilti. O tokios detalesnės statistikos dėja po ranka nėra, net neišeina pranešti jums, koks yra šiuo metu, ar bent jau po dviejų kelinių buvo metimų į vartus tačiakampės santykis. Bet šiaip žaidimas apylikis. Ir tai, kad ekipas skyrė vos vienas įvartis, nestebina. O įvarčio pasilgo publika tribūnose, tai galite patys puikiai girdėti. Žiūrovų šiandien daugiau pramogų arenoje negu per ketvirtadienio rungtynėse su Japonija.
ir decibelus gana didelius gali žiūrovai tribūnose išspausti. To įsitikinome per pertrauką, kai mažajam ledo ritulio entuziastui pavyko iš aikštės vidurio į vartus pataikyti. Masliukovas. Katulis. Čerevačias ritulį perėmė ir nukreipė į Lietuvos rinktinės zoną. Bandė dar išvystyti šią ataką baltmarškiniai. Nepavyko to padaryti, bet su rytuliu ir toliau baltarusiai. Permetimą fiksuoja arbitrai, už tai ačiū Maksimui Nikitinui. Būtent jis suklydo, mesdamas rytulį iš savo zonos. Tai nesisika mums sikabinti už rytulį, kaip sakoma, kad galėtume žaisti, nes visur tik tai bėgėjom paskui rytulį ir niekaip nesiskapė. Praverstų vienas kitas laimėtas numetimas varžovų zonoje, pavyzdžiui, nes Baltarusija jau ne pirmą kartą persimeta, bet iš to rytulio kontrolės išpešti lietuviams beveik nepavyksta. Dabar galima prie borto pakovoti, Čižas labai aktyviai šios veiklos rėmėsi. Bosas. Atgal Rumševičius, šio metimas. O, geras metimas. Pavojingas. Četvirtakas nespėjo aplenkti Nikitino. O čia Nikitinas į nuošalę rytulį įstumė ir ginčą išvysime netrukus neutralioje zonoje. Nedidelė pauzė ir štai ką reikia akcentuoti. Mes čia kalbėjome, kad Baltarusiai atsiuntė Lobino metalurgą, bet Lietuvos rinktinė juk irgi anaip tol nestipriausios sudėties rungtyniauja šiame turnyre ir ypač šiuose rungtynėse išvykus jau į Latviją Nerijui Ališauskui ir Kostui Gusevui. Ir galima ne tik apie veteranus pabaigusius karjeras kalbėti, apie Kierą, apie Liuponį, apie Kasparaitį su Zubrumi, bet trūksta ir kitų žaidėjų. Jaunius Jesinevičius įsivėlė į nemalonę istoriją Norvegijoje, jo mėginyje dopingo aptikta. Ir jis, ko gero, bus diskvalifikuotas neaiškiam laikotarpiui. Nes čia, ne, kaip sakoma, net tokio lygio aukšto, ne aukščiausio lygio yra žaidėjai, tai ten, manau, dopingo kontrolė tikrai nespręsto reikalo taip, kad gal... Niekas nesiterlioja ir nuolaidų nedalyja. Taip pat puolimo grandis gana stipriai nukraujavo, nes Markas Kalenikovas turi problemų su sveikata. Su riešu turi problemų visi, nes dar prieš šitą Baltic Challenge jis buvo grįžęs Lietuvą ir su energija su mumim buvo išėjęs kelias treniruotės, bet vėl jam atsinaujino riešų traumą. Ir... Tadas Kumeliauskas negalėjo atvykti, nes užimtas savo klube Sararkoje iš Karagandos miesto. Ši ekipa dalyvauja Rusijos aukščiausioje lygoje. Danielius Bogdžiulis iš Vokietijos neatvažiavo. Taip pat Šiaurės Amerikos Laukaitis su Rulevičiumi. Pavasarį Lietuvos rinktinė bus kita. Bet šis turnyras yra puiki proga naujajam treneriui Lekruo įvertinti žaidėjus turimus dabar po ranka. Galbūt kažkas iš jų... Visų Lietuvos ledo ritulį. Taip, galbūt... Ir nustebins gerąją to žodžio prasme kažkas iš žmonių, į kuriuos mes dabar žvelgiame kaip į antro plano veikėjai. Pražanga fiksuojama ir netrukus Lietuvos komanda įgis kiekybinę persvarą, jeigu aišku neįmuš dabar Emilius Krakauskas ar kuris nors kitas ant ledo esantis Lietuvos rinktinės žaidėjas. Na ne, permeritinkai Baltarusiai. Tikrai polimo zoną gauti baudą ir tai esam tokiam rezultatui. Artūras Apmiotka, nubaustųjų suolo, atkreipkit dėmesį, numeriai ant šalmų ir marškinėlių nesutampa. Turiu įtarimą, kad šalmai iš Žlobino metalurgo persirengimo kambario, o marškinėliai rinktinės.
Zarianis Čižas, četvirtakas, Bosas ir Katulis. Vėl ta pati daugumos brigada ant ledo. Bosas buvo bandė. Sustingo vartininkas, laukdamas... Bet man pasirodė, kad į Baltarusiją lazdą pateikė. Nu, arbitrų nuomonė kitokia. Taip. Ginčas yra iškeliamas į neutralią zoną. Bosas. Katulis. Vėl Arnoldas Bosas perdavimas. Katulis, jis pamėgino jungti aukštesnę pavarą, prasiskverbti į oponentų zoną, nepavyko. Dar vienas toks įdomus momentas, kad mūsų rinktiniai šiuose rungtynėse kapitono pareigas kaip ir eina Katulis, bet pas Katulį uždėta asistento raidė, taip pat pas Bosą ir pas Čižą Ugliu. Trys asistentai. Pirmuose buvo Lišauskas. Atšoko rytulys už aikštės ribų, ginčiai išvysime Baltarusų zonoje. Daugumai realizuoti lietuviai turi dar minutę ir 9 sekundės. Toks perdavimas Čižo Bosui su japonais pavyko, nes Bosas įmušė įvartį. Mačia su japonais lietuviams labai nusisekė. Trečiasis kėlinys ir įvartis buvo įmuštas ir buvo daug progų, kad uždarytų, liaudiškai tariant, rungtynės lietuviai, bet nesisekė suklaidinti Hatos japonų vartininko tose rungtynėse. O galiausiai jau tuščiais vartais rungtyniaudami japonai rungtynių, kur turėjo įspręsti viską pagrindiniam laike. Gintautas neįmušė, bandė gražiai sužaisti. Nu, ten būtų labai efektingas įvartis gimęs, jeigu būtų šiek tiek labiau pasisekę. Pročenka. Krakauskoj. Prisitaikė metimas į vartininką. Nedaug trūko. Gerai žaidžia Vladislavas Verbickis, nors jo statistika Baltarusių čempionate nėra labai jau daili. Ne 90% varžovų smūgių jis neatrėmė per tas 6 rungtynes, kuriuose jam leido pasireikšti komandos trenerių štabas. Šiaip jis laikomas antrų numerių komandoje, bet šiandien labai užtikrintai rungtyniauja. Ilgai sprendė Lietuvos rinktinės žaidėjai, kas penktas turėtų ant ledo pasirodyti, Povilas Verenis. Galiausiai užėmė savo poziciją, vėl pirma daugumos brigada. Bet Tomašas Krupovskis prie mėlynosios linijos, o ne Artūras Katulis. Savo zonos Baltarusiai ir grįžo jų pašalintas žaidėjas. Pavojingas momentas, Armalis. Išgelbėjo po Feklistovo metimo. Iš artimo atstumo po perdavimo nuo borto atakavo Feklistovas. Nesusikalbėjo dabar Lietuvos rinktinės žaidėjai. Bosas nespėjo perimti. Vos nesilaikė įvartį. Listovo Krukovskis tikėjosi, kad nutiks būtent šitai. Jau per pusiau jie persirito trečiasis šių rungtynių kėlinys. 0-1 ir toliau vėl nemalonus metimas iš toli. Armalis rytulį atrėmė. Čipas. Krizas žiūrovams. Na, aukštai kurptelio rytulys ir šiuo atveju pasisekė aukštesnėse eilėse įsitaisusiems ir galiams. Vienam iš jų
tikėkimės, nieko blogo nenutiko. Stebėjo aikštį su galvo rytuliu. Pročenka. Ševičius. Vėl Edgaras Pročenka, Gintautui. Aukšta trajektorija, rytulis metamas į varžovų zoną ir viskas gerai, pavyko nuošėlės išvengti. Baltruponis, Rumševičius. Greičiau reikėjo viską daryti, Baltruponis su rytuliu. Jau varžovų zonoje ir metimas, ir ginčia. Oponentų zonoje pavyko uždirbti. Tikrai gerai sužaidė Baltruponis, nes Ingitas buvo jau pavargęs. Ir geriau toks metimas į vartus ir numetimas visų varžovų zonoje, negu atiduoti priešininkams per rytulį ir vėl gintis. Pikčius su Krupovskiu, Berenis, Rybakovas ir Krakauskas. Na, kaip ir pastebėjai, četvirtakas su Čižu ir Bosu. Pirmajame trejate Berenis, Rybakovo ir Krakauskas. Žaidžiam nuo trečio kėlinio pradžios. Krupovskis. Berenis. Pasmetimas. Ir dar vieną bandė pridėti Edgaras Rybakovas, tačiau pramušti Verbickio nepavyko. Persimėta Baltarusiai. Išvysime dar vieną ginčą jų aikštės trečdalį. 8 minutės 16 sekundžių iki trečiojo kėlinio pabaigos. Čižas ginčio rate, dar viena jo nesėkmė, bet galbūt ne. Atrodė, kad galbūt pavyks rytulį zoną išlaikyti, taip neatsitiko. Čipo lenktynės su Pavelu Virgunovu nesibaigė Lietuvos rinktinės gynėjo fiasko, bet gerai, viskas čia klostėsi iki šio momento. Permetimas nėra į naudą Lietuvos ekipai. Teks padirbėti savo išties trečdėlėje. Laimėjo Nikulinas ginčą. Ošilė, yra proga pasikeisti. Mąstė visi Lietuvos rinktinėse treneriai, ištube be Danielio Lekrua šiame turnyre Maikas McNamara, labai prityrės kanadietis, dirbantis Šveicarijoje, Šarūnas Kuliešius ir Arūnas Aleinikovas. Pavojingas momentas prie Lietuvos rinktinės vartų, Nikulino perdavimas ir ar tik ne nuo Rumševičiaus rytulys atšoko į Mantą Armalį? Ne, manau, kad pagėjo Valkaris. Tik Rumševičius jiems sutrūdė atlikti gerą smūgį. Sunku pasakyti, bet pagirti galima gynėjo už tai, kad kibėjai atidirbo šį epizodą ir neleido komfortabiliai jaustis. Šioje situacijoje Jegorovui 22 Baltarusijos rinktinės numeris. Marčenka. Nepavojingas metimas, prie vartų Baltarusių nebuvo. Ir šį kartą nėra fiksuojamas permetimas. Nes Baltarusijos galėjo penkti rytulį, bet specialiai praleidė, tai teisėjai tą mato ir nefiksuoja. Laikas. Slikovas pabaigė savo jėgos veiksmą. Čižas.
tokioje delikačioje labai situacijoje atsidūrė Lietuvos rinktinė. Atrodytų 0-1 tarsi ir nieko baisaus, bet tas vienas įvartis gali nulemti, kad savo grupėje mūsų komanda finišuos paskutinė. Trečia ir žaisti teks su Estijos komanda, bet vis tiek paskutinėse turnyro rungtynės. Viena liūdnai tai skamba, bet dar yra laiko, 6 minutės 20 sekundžių iki trečio kėlinio pabaigos. Bent vienas įvartis jau suteiktų galimybę žaisti pratesimą, o ten ir dėl pergalės galima pakovoti. Pikčius. Zverenis. Nėra tam norytulį perduoti, per čižą pavyko sužaisti, bet toliau klaida ir Peklistovas ramiai iš zonos rytulį išmetė, jokio permetimo arbitrai nefiksuos, o Baltarusiai sėkmingai pakeitė savo penketą. Krakauskas. Spėriai truktelio į priekį, įmetė rytulį į varžovų zoną. Rybakovas. Katulis. Šypas buvo laisvas, bet Katulis pasirinko paprastesnį tesinį. Tiesiog įmetė rytulį varžovų zoną, pats prie jo ir suskubo. Rybakovas, Krakauskas klūptelėjo, bet su rytuliu nepanoro išsiskirti, tik dabar atsirado keblumo. Katulis padėjo, metimas iš toli, čiaup ir gulis reikia mūsų, oi. Tik dabar neaišku, ar arbitras sustabdė žaidimą dar prieš tą papildomą metimą, aš nelabai tiesiog. Nematė rytulio ir galvo, kad vartininkas prispaudė jį. Žiūrim, kad nulio metimas. Jis galėjo duoti 2 minutės už Zverenio valaikymą. Atbūlo lasda, Zverenis metė ir matėme jo nustebusį žvilgsnį, maždaug kur 2 minutės. Koks čia Marčenkos buvo veiksmas, akivaizdžiai laikė Zverenį lasda. Gera, buvo proga. Bendžius Gintautas Numanovas. Ir Pikčius su Pročenka. Koks Lietuvos rinktinės penketas ant ledo. Vienas toks minusas, kad labai daug pralaimimų metimų. Neįsivaizduojama kiek, iš tikrųjų trečiajame kelinyje, tiksliau statistikos po ranka nėra, bet įspūdis toks, kad nedažniau kaip kas 8 kartą reikiais atitenka Lietuvos komandai. Slyša dviese suspaudė dabar su muštinį Lietuvos ledų rytulininkai ir pradėjo savo kontrataką Gintautas. Pro 8 numerį Vojtekova prasiveržė, bet toliau kelias uždarytas. Peklistovas. Vienas pats, ne per toliausiai nučiužė. Šypas. Šypareidas. Vartininkas sužaidė ir teks meškerioti rytulį jau krašte lietuviams. Jagilavičius. Nejukai susitikimo su Maršinovas. Kilo tam tikri debatai prie Baltarusijos rinktinės vartų, bet gana greitai aistros aprimo. Toks rezultatas ir tokia įtampa, tai labai dažnai kilo tokiu momentu susistumdymui. Vėl nepavyko laimėti ginčą Ugniu Čižui, šį kartą jį pranoko Kirilas Nikulinas. Vienintelio kol kas šių rungtynių įvarčio autoriaus Arnoldas Bosas.
Brūkdalio į priekį, bet pro Marčenką prasmukti nepavyko. Širas. Praganė rytulį lietuviai prie porto. Ir tai yra galimybė baltarusiams šiek tiek pratesti savo viešnagę lietuvių aikštės trečdalyje. Arba tiesiog pabūti su rytuliu, priartinti trečiojo kėlinio pabaigą. Četvirtakas. Bosas kiek kairiau, četvirtakas meta. Ir užvirė grumtinės prie borto, bandė Ugnius Čižas pavaizduoti, kad lietė jo veidą. Lazdos mente varžovas, bet arbitru neįtikinam. Jiems žiūrėti, kiek žmonių prie borto skundasi. Masliukovas. Perėmė rytulį Krukovskis iki trečiojo kėlinio pabaigos 2 minutės 5 sekundės. Galima jau planuoti ir vardininko keitimą šiuo aikštės žaidėjų. Bet tam reikalinga palankiai situacija arba ginčas varžovų zonoje, arba tiesiog ten gerai taip tvirtai įsidėstyti. Prarado rytulį dabar lietuvį savo zonoje, pražanga. Prieš Pavelą Virgunovą. Na, čia jau be jokių fanaberijų buvo atakuojamas vienas iš žlobino metalurgo polėjų. Ir raitosi dabar ant ledo iš skausmo. Tomašas Krukovskis šiurkštokai sužaidė šiame epizode. Štokį momentą gali būti pašalinimas į rinktinį pabaigos. Ir matome Krukovskį čiuožiant link išėjimo iš aikštės. O pašalinimas iki rungtynių pabaigos reiškia, kad Baltarusija įgyja 5 minučių trukmės kiekybinę persvarą. Jiems tiek nereikia, realiai minutė 39 iki finalo sirenos, iki trečiojo kėlinio finalo sirenos. Bet manau, jeigu rytulį pernešimi priešininkų pusė, tai vis tiek laimės vartininkai. Reikia rizikuoti, be abejo. Manau, vis tiek čia treneris tai iš... Iš tenais, kur jie rizikuoja, tikrai žaidžia iki galo ir manau, kad bus nuimta. Kloja Virgunovui tribūnose susirinkusi publiką. Tai yra geras gestas, pagarba traumo patyrusiam varžovų komandos žaidėjui. Aikštėje tuo tarpu nieko nesimato, nes Danielis Lacroix kalbasi su rungtynių arbitrais. Na, galbūt jo mastelis čia buvo uodo įkandimas ir apskritai epizodas nevertas ne 2 minučių baudos, nes pats Lacroix buvo kietas vyrukas, žaisdamas nacionalinėje ledo rytulio lygoje. Tais laikais, kai jisai žaidė, tai ten mažai būdavo taisyklė. Būtent pražangų atžvilgių. Ten turėdavo jau tikrai žaidėjas nesigelt, nuo aikščiai. Nuo ledo tada skiria tada baudą. Baudos minučių jis per savo karjerą nacionalinėje ledo rytulio lygoje surinko 20 kartų daugiau nei rezultatyvių balų. Ir YouTube galima rasti ne vieną jo bokso. Dvikova su gana grėsmingais oponentais iš kitų ekipo. Penkiese baltarusių ledo ritulininkai lietuvių zonoje. Perdavimas Feklistovu. Šį kartą nebuvo progos smūgiuoti vienu lietimu, bet nelabai to ir reikia dabar baltarusiams. Laikas yra jų sąjungininkas. Tiesiog galima išlaikyti ritulį varžovų zonoje ir tiek. Kiek prikeverzojo čia Masliukovas. Rytulis pateko į baltarusų zoną, bet ten gana šaltakrauškai baltamarškiniai sužaidė. Katulis. Sužaidėjai laukia, kol
ritulį pernešimį priešininko pusę ir dar malės jis šiek. Manau, jeigu Baltarusis išteiks kontrolę. Čeklystovas sumaišai. Šis Čeklystovui. Nereikia mūsų žaidėjams stovėti, reikia eiti spausti, rizikuoti, kad pernešt ritulį į priešininkų zoną. Na, bent jau pavyko dabar nublokšti Baltarusius į jų pačių aikštės pusę, na, reikia keisti sarmalį. 22 sekundės, dabar, Mantai, pirmin. Ir į varžovų zoną pasileidžia Paulius Gintautas. Tarp trijų. Sugebėjo išlaikyti ritulį metimas. Atrėmė šį rytulį Vladislavas Verbickis. Kova prie borto. 8 sekundės iki trečio kėlinio pabaigos. Rytulis kampe labai nepalanki situacija Lietuvos komandai. Viskas. Ir Aidė Sirena. Prisipažinsiu, po pirmojo kėlinio nebūčiau patikėjęs, kad rezultatas liks toks, kokį mes jį dabar matome švieslinti. 0-1 Lietuvos rinktinė pralaimė. Kaip sakiau, jie komanda, aš manau, tikrai išėjo nusiteikę net nesunkiom varžybom. O kai nusiteiki lengvom varžybom ir po to pralaimė ir perlaužt rungtynės yra labai sunku. O vakar iš ties susidarė įspūdis, kad Baltarusiai atvažiavo ne tai, kad ledų rytulio pažaisti, o Akropolyje apsilankyti ir apsipirkti. Matysim baudinį dar. Šiandien visai kitoks Lobino komandos pasirodymas. Gal iš ties suvirpėjo savigarbą po vakarykščio fiasko ir nutarė šiandien jau sužaisti iš peties. Svečiai iš kaimininės šalies. Laimėjo 1-0 ir užėmė antrą vietą. A grupėje Lietuvos komanda liko paskutinė. Na, dabar dar tokiam savotiškam desertui. Baudinių seriją išvysime po 5 baudinius ir pradeda Lietuvos rinktinė Edgaras Rybakovas. Pirmas mėginimas nesėkmingas. Japonus, beje, būtent per baudinių seriją ketvirtadienį. Lietuviai palaužė. Danilas Masliukovas. Pirmas baltarusių delegatas šioje serijoje. Tarp kojų. Ritulys sustingo per 10-15 centimetrų nuo vartų linijos, tačiau taip, jeigu oficialiai skrimi būdiniai, tai prieš tai nuvalomas ledas yra sausai įliejamas ir kad būtų, nebūtų tiek sniego. Ir manau, čia mums tikrai padėjo dabar, kad ledas buvo nevalytas ir ritulys sustoja. Ir į vartį mušo Danielis Numanovas. Maksimas Slyšas, antras baltarusių baudinio atlikėjas. Labai patikimai sužaidė Mantas Armalis, nesekundėj nebuvo suteikęs pranašumo Slyšui. Nuolat lydėjo akimis jo ir kūnų jo manevrą. Jokių šansų čia Slyšas neturėjo. Paulius Gintautas, trečias Lietuvos rinktinės atstovas šioje serijoje. Neįmušė. Yra, bet į virpsą ir skirsinio sandūro, man regis, ritulys trenkėsi. Metimas buvo geras. Per nago juodimą nuo sėkmės buvo Paulius Gintautas, o dabar Čeklystovo eilė parodyti save. Gana efektingas mėginimas kištelėti Mantui Armaliui tarp kojų rytulį, bet tokie rytuliai įgrenta, nes vartininkas daro žingsnį, sakant, ir atsidaro. Ir beveik buvo pavykę išsiboti čia Mantui Armalį varžovui. Arnoldas Botas. Įvartis. Yra. Tarsi nusižiūrėjo iš
Pauliaus Gintauto baudinio atlikimo būdą. Tai geras metimas. Bosas. Faktiškai į tą patį tašką rytulį nukreipia, tik minimaliai tiksliau. Jėgorovas. Šį kartą rytulys tinkle, jau trečias toks metimas. Armaliui tarp kojų primiktinai siekiant rytulį nukreipti ir šis bandymas nesumelavo. Rytulys atsidūrė vartose. Po vieną baudinį komandos dar atliks. Ugnius Čyžas tai padarys Lietuvos rinktinėje. Įvartis. Į tą patį viršutinį vartų kampą. Jau galima konstatuoti, kad baudinių serijoje lietuviai triumfuoja. Nors paskutinį savo baudinį Baltarusija vis tiek atliks. Pavelas Maršenokas. Tai padarys. Griežta ne, sako jam Mantas Armalys. Taigi savotiška tokia paguodos pergalė lietuviai pasiekė, bet nemalonumas yra tas, kad rytoj teks žaisti dėl penktos viso labo vietos šiame turnyre. Ir Lietuvos rinktinės varžovė bus Estijos komanda, mums labai gerai pažįstama. Nebus lengva ir rytoj, nes estai tikrai atsivežė gerą rinktinę. Ten ir Robertas Rauba, ir Aleksandras Makrovas, yra vienas žmogus pareikalausiantis atskiro pristatymo, nes neturi teisės žaisti oficialiuose varžybose Lyvikas. Bet apie tai jau rytoj mus kalbama LRT Plus kanalo eteryje. Dabar mums reikia dar išsiaiškinti, kurie ledų ritulininkai bus išrinkti geriausiais šiuose rungtynėse, abiejose komandose. Aš manau, Krakauskui. Ugnius Čyžas duožė atsiimti prizą. Smalsu būtų sužinoti jo ginčių statistiką. Vakar turėjo Ugnius Čyžas gauti geriausia, nes atidavė pernumę į mūšį baudinį, bet laimėjo varžį rungtynės ir Armalis gerai stovėjo. Tai būtent pagrįžčių už vakar, kai žaidė su Japonais, tai dabar atsiėmė. O tas prizas, kas ten paprastai būna geriausiam žaidėjui? Tai būna visokie, bet dabar tai matau, kad dabar jau tradicija pasidarė Lietuvoje, mediniai būna prizai su gintaru. Tarp Baltarusių geriausių išrinkamas užrakinės. Šiandien komandos vartus Vladislavas Virpickis. Komandos vartininkas šis sprendimas be abejo yra logiškas. Tai tikrai pasitikėjimo daugiau iš trenerių įgaus ir Baltarusių čempionate tikrai daugiau stovės. Nugalėtojų garbei aidė Baltarusijos himnas. Vilniaus pramogų arenoje bus žaidžiamos trejus rungtynės dėl pirmos, trečios ir penktos vietos atitinkamai, bet ne eilės tvarka, nes dar prieš turnyrą buvo paskelbta, kad Lietuvos rinktinė bet kokiu atveju žais 19 valandą. Ir taip jau nutiko, kad tai bus rungtynės su estais dėl penktos pozicijos, dėl pirmosios vietos 15.30 susiplieks Japonijos ir Latvijos komandos. Būtent šioje akistatoje paaiškės turnyro nugalėtojas. O
Pirmose dienos rungtynėse Baltarusiai dėl trečios vietos susikaus su Rumunijos komanda. Šių rungtynių pradžia berods 12 valandą. Taip kad rytoj bus ką veikti arenoje. Jeigu žmonės neturit ką veikti, tai skirkit dieną ledo rytulį ir ateikit, žiūrėkit, nes bus tikrai visos trys rungtynės bus įdomios. Net jeigu ir turite ką veikti, galima šiokius tokius reikalus padėti į šalį ir bent jau vakare į Vilniaus pramogų areną užsukti, tarp kitko šiandien daug šilčiau, nes buvo ketvirtadienį. Ir taip, nes ketvirtadienį man teko stebėti rungtynės per televizorių ir aš girdėjau tavo komentarą, kad atvažiuokite rungtynės apsirengę šilčiau, tai aš tikrai šiandien apsirengiu, tai galiu pasakyti, kad karšta. Taip. Nors pats puikiai žinai, kai tenka atvykti į šią areną žaisti Lietuvos čempionato rungtynių, ypač žaisim antrarinį metais su geležiniu vilku, tai manau tikrai termometras rodys 0 iki +2 nedaugiau. Šiemet jungiamas jau apšildymas ir kokį panksą taip rungtynės. Lietuvos čempionate, na ką, įvertinkim dar įdomesnius rungtynių momentus. Buvo progų, tas pats Povilas Verenis atvirėjo pačioje rungtynių pabaigoje labai gerą šansą išlyginti rezultatą. Bet išvidome tik vieną įvartį, štai matote savo ekranuose, Nikulinas tiksliu metimu po skersinių realizavo kiekybinę persvarą. Mantas Armalis nieko savo komandai padėti negalėjo. Antrąjį kėlinį lietuviai tikrai pradėjo labai guviai, buvo gerų atakų, buvo štai šis Arnaudo Boso smūgis į virpstą, kai vartininkas sužiūrėjo į kitą pusę ir ieškojo tribūnose simpatiškų merginų, bet ir čia Fortuna nuo lietuvių nusisuko. Vladislavas Virbickis iš tiesų šiandien buvo vienas svarbiausių veiksnių, dėl kurio Baltarusiai šventė tokią. Nu, šitas rungtynės Baltarusių vartininkai tikrai įsimins ilgam. Kitko smalsu pažvelgti, kuo visgi baigėsi rungtynės dėl pirmos vietos Baltarusijoje. Latvijai laimėjo tą turnyrą, kuriame dalyvavo pagrindinė Baltarusijos ekipa, būsima lietuvių varžovė pasaulio čempionato pirmojo diviziono A grupėje. Baudiniais Latvijai palaužė Baltarusius rungtynėse dėl pirmosios vietos. Taip kad pagrindiniams baltarusiams šiandien sekėsi šiek tiek prasčiau nei komandai atvykusiai į Vilnių. Tikrai taip. Kągi, paliekame jūs su likusiais įdomesniais momentais, o mums jau laikas atsisveikinti. Rungtynės idėja taip nemaloniai pasibaigusias jums komentavo Maksimas Vaivodinas ir Dovydas Kulevičius. Ačiū, Dovydai, kad buvai šiandien ačiū, su mumis. Ačiū, kad pakvietėt, ačiū, kad stebėjot. O rytoj, 19 valandą, Lietuva, Estija, LRT Plus kanalo eteryje. Gerą vakarą. Iki. Gerą vakarą. Iki. Buvo patirtas skaudus pralaimėjimas, kokias pagrindinės nesėkmės priežastys? Nežinau net ką pasakyti, tiesiog manau šiandien pritrūko sėkmės. Tai tiek, tai ne tai, kad taip, skaudus toksai, 1-0, bet tiesiog manau, kad buvo, kaip pasakyti, niuansų ir blogų ir gerų, bet manau, kad šiandien svarbiausias buvo toks atsidavimas komandos. Tikrai turėjom daug progų, bet dėja, taip jau būna. Tikriausiai, ko jie labiausiai pakišo progų realizaciją? Nežinau net. Manau, kad tiesiog šiandien tokia diena, kad mums tiesiog nelindo.
Jums pačiams praeitam čempionate teko žaisti su patyrusiais gynėjais, dabar daug jaunimo. Koks pagrindinis skirtumas tarp žaidimo su patyrusiais veteranais ir jaunėliais? Ar pačiam tenka daugiau su jais kalbėtis? Tai visi kalbasi ir, kaip sakant, jaunimas labai gerai įsilieja į šitą mūsų komandą. Visi klausia, jeigu kažkas. Ir tiesiog visada, kai yra daugiau patyrusių žaidėjų, tai yra patirtis, kaip sakant. Bet jaunimas šaunuolis sparčiai mokosi ir tobulė kartu su mumis. Rytoj rungtynės dėl penktos vietos, kaip sunku bus žaisti tas tokias rungtynės, kurios realiai nieko nelėmė? Na, nežinau, lėmė, čia tiesiog nieko nepadarysi, taip jau, kaip sakant, vienas pralaimėjimas ir tu nukrinti, tiesiog reikia išeiti, nes nemanau, kad mes galvosim, dėl kokios vietos mes žaidžiam, tiesiog išeis nukauti dėl pergalės ir viskas. Ir fanų palaikymas šiandien net ir pralaimėjus, ar pačiai rinktiniai, koks jausmas, kai vis tiek net ir pralaimėjus papaldismentai ir viskas? Super, super, patys geriausi, tai yra fantastika, kaip sakant, aš visada sakau, jeigu iš komandos yra atsidavimas, tai fanai tą mato. Dėkis.